Sausio 17 dieną vykusiame vyriausybės pasitarime patvirtinta teisės ekspertų darbo grupė, kuris spręs, kaip suderinti Europos žmogaus teisų teismo sprendimą dėl Rolando Pakso ir Lietuvos įstatymus. Šiandien tik tai aptariam darbo grupės sudėtį ir mano potvarkinai bus sudaryta šiandien pat. Jei vadovautų Elvyra Baltutytė, jei tu dar keletas žinomų teisininkų, ir yra pavedama darbo grupė išanalizuoti galimus Europos žmogaus teisų teismo didžiosios kolegijos sprendimo byloje Paksas prieš Lietuvą vykdymo būdus, išskirti ir vertinti galimas alternatyvas, parengti apibendrintus pasiūlymus. Kaip anksčiau teigia Teisingumo ministras Remigijus Šimašius, skubėti nėra kur, nes Lietuva sprendimą, kaip elgti su nušalintuoju prezidentu, gali priimti per 6 mėnesius. Šiandien nuspręsta teisininkams duoti 5 mėnesius. Savo išvadas jie pateiks gegužės 31 dieną.